gavosi pasileidom varžovus. Su teisėjų pagalba jie atitrūko nuo mūsų ir laimėjo varžybas galų gale. Nu, bet vyrai gerai sukovojo mus iš priekį visiems vyrams už sezoną. Gaila, kad taip šiais metais mes nesame priekis. O varžovams sėkmės. Aš manau, kad šitą seriją mums atneš tikrai daugiau pasitikėjimų. Tai, sakau, pirmas dalykas reikia pradėti nuo savęs, ne į varžovų žiūrėti, o taip kaip mes atrodom, kaip mes žaidžiam. Tai va šitą seriją ir parodė, kad gerai, kai dabar, manau, kad tokio nusiteikimo, kaip šiandien buvo, reikėtų kaip vienas varžybas, nors ir pradžiai sunku buvo įsivažiuoti. Aš manau, kad čia vien dėl to, kad lemiamos varžybos nėjo taip lengvai įsibėgėti, po to įsibėgėjom, po to buvo jau persvara 20 taškų, šiek tiek atsipalaidavom, bet manau, kad jau kontrolę laikėm savo rankose, o varžovom noriu padėkoti, tai, kad mes gavom šitam etape gerą pamoką. Tai manau, kad kas varžovai bus pusfinaliai, manau, kad tokių klaidų nebedarysim ir eisim nusiteikę 100%.